породистым, блядь, кассиромафия! Ragas aukštyn! Mane perkelia į kitą parapiją. Kolas ir užkastka nors lengva. Vegetariška? Dviguba? Su cukru? Bonką išnešė? Tipo, aš nežinau, kur kitos padėtos. Bet dar reikėtų jį patikrinti. Gal ir pagražina kiek, bet... Tai mašinos jau supratau nereikia. Papai svarbiau. Bus papai, bus ir mašina. Nu ekologiškesni, geresni. Viskas, kas geriausia jai. Kitaip nebus. Kad pigiau bus naujo bobo pasimt geresnės komplektacijos, negu panešiuotai bobai naujus papus pirkti.